Šaltis – populiariausias agurkų marinavimo periodas. Šiame filmuke parodysime agurkų marinavimo su česnakais ir garstyčiomis būdą. 3 litrų stiklainiui reikia apytiksliai 2 kg agurkų. Marinavimui tinka tiek savidulkiai, tiek senoviniai agurkai. Patartina rinktis vienodo dydžio mažesnius agurkus, nes tokiu atveju juos lengviau sutalpinti į stiklainį be tarpų. Šviežius agurkus reiktų kelias dienas pavytinti, palaikant juos kambario temperatūroje. Perkant agurkus turguje, šviežumą galima patikrinti pagal jo būklę. Švieži agurkai būna standesni, vandeningesni, paviršius šiek tiek bado. Parduotuvėse agurkai paprastai jau būna pavytinti. Prieš marinavimą agurkus reikia nuplauti, taip pat galima iš karto nupjauti galiukus. Naudosime tradicinius konservavimo lapus. 1 ar 2 krapai, keli vyšnių lapai, 2-3 juodųjų serbentų lapai, krieno lapas. Taip pat naudosime 5-6 skilteles česnako, arbatinį šaukštelį garstyčių sėklų, kelis kvapniuosius pipirus, lauro lapus. Reikės 2,5 šaukšto rupios akmens druskos. Geriau, kad druska būtų be jodo. Geriau nenaudoti stalo druskos. Taip pat reikės 3-3,5 šaukšto cukraus ir 2 šaukštų 70% maistinės acto esencijos. Prieš naudojant marinavimui, stiklainius reikia gerai išplauti karštu vandeniu ir soda. Kai kas dar mėgsta sterilizuoti stiklainius, palaikant juos orkaitėje. Galima stiklainius išplauti ir indaplovėje. Stiklainio dangtelį ar dangtelius reiktų išplauti ir išskalauti spiritu, nes dėl dangtelio gumos neišeina jo dezinfekuoti kitais būdais. Į stiklainio apačią ant dugno sudedame lapus. Daug kas mėgsta maišyti sluoksniais su daržovėmis, tačiau marinavime tai neturi jokios įtakos skoniui, o tik tai būna sunkiau daržoves išimti. Tuomet dedami agurkai iki stiklainio viršaus. Trijų litrų stiklainiui naudojama maždaug 1,5 litro vandens. Vanduo užkaitinamas iki užvirimo ir tada juo užpilami agurkai iki stiklainio viršaus, kad agurkai sušiltų. Ir uždaroma dangteliu. Palaikius apie 10 minučių reikia nupilti vandenį į atskirą puodą. Ir vėl užkaitinti iki virimo. Sudedame cukrų ir druską.
Tada dar kartą užpilti ant agurkų. Uždaryti ir palikti 10 minučių. Po to vandenį dar kartą nupilti į puodą. Ir užkaitinti iki virimo. Į stiklainį sudėti šaukštą garstyčių ir pipirus. Į užvirusį vandenį dėti 2,5 šaukšto acto esencijos. Po maždaug 3 sekundžių, kai vanduo sureaguoja, išjungti kaitinimą. Tuomet būtinai reikia paragauti, ar marinatas jums tinka. Agurkus užpilame marinatu. Ir užsukame dangtelį. Karštas marinatas sunaikina pieno rūgšties ir kitas įvairias bakterijas bei mikroorganizmus. Užsukus, stiklainis apverčiamas žemyn galva. Ir šiltai uždengiamas rankšluosčiais parai. Ir paliekamas marinavimuisi iki ryto. Apvertus stiklainį taip pat reikia patikrinti, ar indas sandariai užsuktas, ar iš apačios nekyla burbuliukai. Galima agurkų marinavimą kombinuoti ir su rauginimu. Pirma, agurkus paraugiant, kad pasikeistų jų vidinė sudėtis, ir tada naikinti pieno rūgšties bakterijas užpilant karštu marinatu. Tikiuosi, šis filmas bus naudingas ir padės pasimarinuoti agurkų jūsų stalui.